Labas rytas. Labas rytas. Prieš tai kelias naktis gavos pamiegoti trumpiau, tai vakar, vakare jau jaučiau, kad atvažiavom į viešbutį, jau nuėjau aš tą pyragą pavalgyti. Nu toks, nu nebe kalba, nebesiriša, nieka, žinai, taip tikrai jau jaučiausi pavargęs. Tai nulūžau vakar apie 9. Iki 6 šiandien išmiegojau, iki pat žadintuvo ir dar turbūt būčiau mėgojęs ilgiau. Tai jau parplys, visiškas parplys, mėgau, primėgau. Šiandien tarėmės biškį anksčiau pradėti nuo 6:30 pusryčiai, tai šiandien nueinam pusryčiavom, greitai kraunamės daiktus ir lekiam iki krioklio, link liulėjo. Dabar einu pusryčiaut, o toliau visus kitus dalykus papasakosiu vėliau. Šiaip pagalvojom, kad kelionėje praverstų tiesiog sportinę tašę tokią, kad susimes daiktus iš motociklo daiktadėžių, ko reikia į viešbutį ir atgal, nes dabar tai palaidom rankom viską, bet va tokį išradimą dabar turiu. Turiu kurtkę, į kurtkę susidedu viską. Griebiam kampus ir beveik tašę. Galim nusinešti 1000 daiktų. Ačiū. Kažkaip užsiskubinam, tai pražiopsau ryto rutinas, kad viskas gerai. Motocikliukus turim čia, mano kurtkė ten, simutė čia. Tavukai laukia čia, motociklas dar nešyla čia. Dabar yra 7:30. Išjudam iš... Koks čia miestelis? Iš miestelio labai ilgo pavadinimo kažkokio tai. Iš Ronskoldsvyk važiuosim link Liulėjo ir tikimės pamatyti krioklį. Aš norėčiau pamatyti krioklį ir labai tikiuos, kad nebus taip, kad vasarą Iranas visas nusėdys ir ten tik tai sravelė čirlen. Tikiuos, kad bus normalus krioklys. Vakar paskutinė dienos dalis taip išvargino, labai vėjuota buvo, mes palei tą įlanką važiavom, tai tas vėjas ten taršė iš visų pusių ir pirmin ir atgal ir iš visų šonų. Tai šiandien atsitrauksim biškį nuo vandens ir vėl lysim daugiau iš šalies vidurį. Gal daugiau bus miškingų vietovių, akmeniukų, gal kokį briedį pamatysim, tikėkime ne ant kelio. Tai tiek. Šernas duoda gazą. Skersa šernas. Davai. Ei, tau užsikasė. Taip visai smagu, kad visose degalinėse, kiek stojom, visur savitarnas kasas prie kolonėlių. Net ir va čia sustojom vidury niekur, mes jau čia, nu, jau kaimukas, taksai sakyčiau. Į degalinę tokį, ant žvirkelę, bet irgi va. Benzinas kainuoja apie 60 €, tai labai šauniai, sakyčiau labai šauniai. Padarėm sustojimų, atvažiavom Subeka Aiben. Eisime pasižiūrėti, kokias čia siliotkas možno nusipirkti. Ai, neveikia. Ei, šiandien kažkokia nacionalinė diena. Šiandien kažkokia nacionalinė diena. Sugebėjom pataikyti atvažiuoti Subeka Aiben vienų dienų per metus, kad ona nedirba. Pažiūrėkim į vidų. Nu, panašiai kaip Subeka Aiben. Nu nieką, kur darysiu. Tiesa, kol nepamiršau, noriu paminėti. Jau pasiekėm Laplandiją, ką tik buvo ženklas. Kirtom ribą. Tai va, poliarinis ratas jau čia mes tuoj naktim nebesutems nuo šiandien. Nu, jau ir vakar nelabai temo, bet būtų įdomu pamatyti, kaip saulė leidžiasi ir pradeda kilt. Nes kaip tik dabar yra birželio pradžia. Ir jau ties va ta pusė, kur būsi Maulu, Ravanėmis ir į viršų, jau va šituo metu jau tai irgi galim pamatyti. Jau ant ženklų įspėjamųjų nebe briedžiai nupiešti, o elniai. Dar visai keista buvo, važiavom, prieš tai autostradą biškį važiavom. Tai irgi buvo trikampio ženklai, kur sniego motociklai buvo pažymėti. Galima irgi sutikti vietai briedžią ar elnę. Na, ir šiaip, tai gal ne tokio laiko. Gal tik ne birželio mėnesį, bet šiaip jaučias, kad į šiaurę važiuojam. Va dabar yra 10 ryto, šviečia saulė, kaip ir turėtų būti šilta, bet iš tikrųjų plus 13 tik tai. Tai birželio 6, kai mes prieš porą dienų šūtą miestį, tai atrodo dabar labai taip biški keista. Ir va titalumoje, matas maža mėlyna būdelė, tai yra autobusų statelė. Tikriausiai žvarbiu oru labai gerai. Krūtam toliau. Kažkoks karalius buvo išrinktas šią dieną 1523 ir datė visokių gerų dalykų nutika, nu žodžiu. Birželio 6 prieš 500 metų nutika labai daug gerų dalykų, dėl to šiandien Subeka Aiben nedirba.
A ir da fūra pravažiavo, ką tik tai nepamiršau pasakyti, kad čia ir fūras didesnės, nes Skandinavijoje, nu nežinau ar visur, bet Švedijoje tai tikrai Europoje važinėja 20 metrų fūras, čia 25, tai kai pastatą paprastą europinį fūrų prie švediškas, tai ta fūrytė atrodo labai maža, ir aukštesnė, ir ilgesnė. Filmuoja. Jo, pastatom šitą. Wow. A, padarėm vieną sustojimą, pamiškiai. Biški čiliai, važiavom į Laplandiją. Eismas galėtų man kelią galėt. Vieną kitą mašiną tik atvažiuoja. Galėtų ant kelią, jo, jo, jo. Antrą kelią galėt. Elnių, jau sutikom vieną elnę su pukuotais ragiukais. Nutarėm sustoti užkast biški. Plius 14 šilumos tik tai, tai jau ganėtinai vėsų ir dar kilom viršų, bet gerai mums pasisekė dar vat gražus oras, saulytė šviečia. Dabar iki krioklio mums dar liko 2,500 kilų. Nu mes taip po valandą važiuojam, po šimtuką kokį taip pukš, pukš, tada sustojam, kažkur pasidairom. Dabar užkandam, ai tiesa, prie ežerą sustojam, tai labai skaidrus vanduo atrodo. Gaila tik tai, kad vat prie ežerą stovėtų užtenka, kad pastrinti rankas. Bet šiaip norėčiau kažkur inbrįstysim, gal Suomijoje kažkur pasimaudysim. Tai va. Skanaus mums. Tok man tas geras bulkas. Geras bulkas nori. Mm-hmm. A kas čia per bulkas, Simu, gali papasakot, kas čia per bulką? Nu, reiktų gal daugiau pasiskaityti, bet rašė, kad tradicinė švedų duona. Bulka. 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 Labai patika, labai skani bulka. Labai mums va. Įsiamžinam. Polar karka. Polar karka? Kaka. Man labai patika, labai skani duonytė. Aš šiaip nesu batoną mėgėjęs, nesu duonas fanas, bet šitas tai man aš galiu, galėčiau pusryčiausiu tokią duonytę. Mm-hmm. Bevalgydami pagalvojam, gal metas mums užsidėti šiltesnės pirštinės. Pasnaisėjau, pasirodo netaip giliai buvo. Va. Buvo vasara ir baigęs. Dabar važiuos mes šiaurėn. Dabar vasara. Kur laksto briedžiai. Elniai. Da, kad kokį ruonį. Nu, čia skaudį tėmą. Važiuok, meilė, važiuok. Tikiu, aš kad įjungiu. Palauk. Pagal galą įjungi. Važiavom ir nutarėm biškį sustot pailsėti. Pamačiau ženklą susukti stovyklavietę ir likau sužavėtas. Labai graži vieta. Turim staliuką, turim balą ir va čia yra trobelė. Yra trobelė. Ir galima užeiti. Yra sasvinukas. Ten man aukštą užlip galima. Čia svečių kambarys. Jeigu sušalai, blynų pasikepti, pasidėti, pakimarinti. Visai fainai, klausykit. Svetingi, švedai svetingi. Man patinka. Gal nėra įtin jauko, bet idėja labai smagi. Kaip gražiai. Ką? Bet jie mane svyjo. Nebežino, kur jį. Buvo situacija, ką tik. Į kelią išbėgo žvėris pavadinimu paukštis. Ir aš taip skrendu, ir aš važiuoju.
Ir taip matau, jis man taip palei pat metęs taip ir įveido, terkšt. Ir Anas pakelena, aš tada irgi pakelen dabar sustau. Man viskas gerai, Simona apsitaškė biškį kraujo. Bet mes gyvensim. Tik paukščiuko ta gaila. Nu, paukščiuko gaila. Tai va, žodžiu, vairuokit atsargiai. Ir briedžių. Elnių. Jo, vis laik skenuoja aplinkų. Vis laik, nėra kad jūs nausit. Jau nepasi, čia nepabidžiosi, žinai. Reik atsakingai. Mes atvažiavom. Važiavom. Ten turi būti krioklis. Navigaciją nuvedė miškų žvyrkelių, kažkur vėl glūdėjom. Galvojom, kad prieisime prie pat krioklę. Bet tai, kad tankus miškas, niekur mes nėjom. Pasirodo, neti nuvedė. Dabar mes einam ieškoti tikrą krioklę. Važiavom. Filmuojam takiuką, turim fainą takiuką. Pabandysim pamatyti krioklį. Biški skubam jau, nes už mūsų yra ganėtinai tamsus debesys, kurie prognozuoja lietų. Lietus mums nepatinka, nes mes neturim stogo. Mūsų stogas yra už 100 km, dar už geros valandos kelio. Tai va, norim greit apžiūrėti krioklį. Kvepa dūmas. Čia labai fainas parkiukas. Čia galima maudytis, galima kepčio šlyką. Įsivaizduojat tokio aplinkoje. Kepčio šlyką. Maudytis. Čia ir pasakaitė. Tai mes dabar einam pamatyti, kur purs laikyla. Va ten hebrytė jau persimaudinėja šortus. Ta, prieš tai važiavam ir žiūriu, visos mašinos važiuoja keliu į vieną pusę ir yra žvirkeliukas į mišką, kur Google uždėtas potas, kad tipo labai faina vieta. Sakau, taigi blemo, gal mes čia žinom geriau negu visi? Ne, nefiga, random spotas užmestas buvo ant upės turbūt. Ir ten buvo vieta, kur arčiausiai gali privažiuoti, tai apsigavom. Biški miškais pasivažinėjom. Čia prie vandens ir jaučiu, kaip purslai įveido taškasi. Šiaip sunku suvok, koks kiekis vandens prateka. Nelabai orientuojas, bet lyg ir skaičiau, kad 185 kubai per sekundį prateka čia šitoj vietoj. Tai nelabai suvokiu. Nu tikriausiai va taip atrodo toks kiekis vandens. Vau, tikrai vau. Visas šlapės, taškas, purslai. Žiauriai geras, tikrai rekomenduoju. Truputį gaila, kad jau lyja. Nu, kai aš čia pakrioklių, tai man ar lyja, ar nelyja. Žinau, kad ar valandą reikės pažiūrėti namo. Bet buvo verta. Šitą dieną užskaitau. Tai turbūt čia ir bus kelionės highlightas. Kol kas tai tikrai. Šiaip dar irgi priduoda efekto tas, kad atsimuša banga į tą sieną medinę, tai iš visas tiltas sujuoda. Nu geras. Man jau kruklis veido aptašė. Čia žinokit, nu rekomenduoju, žiūri faina vieta. Pilna takelių, sunku patkėtinę. Ir pasimkite šrelių paskep, nes čia visur pilna šašlikinių. Tokioj vietoj piknikauti čia būtų pasaka, nu gaila, nesam pasiruošę, bet kitą sykį tikrai su šašlikiukai, su kiebra ir alučiu, davai, važiuojam. Gerai, žinokit, mes jau matom va tuos debesis, tai mes bėgam namo. Ir va čia dar sniego radom, birželio 6 diena,
Tai gerai, kad mėnesį anksčiau net važiavom. Tai vis dėlto čiupa lietus. Čiupa gerų pusvalandį. Sušlovė ubaga. Aš taip susiraukau, bet mano vatose išliuksi vanduo ir žinotis labai išlėkštas. Jis man nežliuksi, bet pilvo šlapias. Ir dabar atvykom į tą vietą, kur turėtumėm apsistoti ir čia receptionas užrakintas. Visai nelinksma, galiu pasakyti, visai nelinksma. Nes receptionas dirba iki 5. Dabar po 5 16. Radom dėžutę su raktais, galbūt. Tai gali būt, kad mes dar išgelbėti visai. Bet paskui gavom žinutę, kai užsisavėm, kad patalai neįskaičiuoti dar kažką, tai jeigu receptionas nedirba, ar duos mums čia tuos patalus. Šiandien visai norėčiau po kaldra mėgoti, nes kurtkė tai ar sgrėš. Turim raktus. Radom greičiūtį, va greičiūtę, va paparkavom transportu. Nu greičiūtę tokia. Va tokia. Čia va turim tokią virtuvį su tušonkė ir su makaronais. Galim išsivirt kažkų, išmest kažkų, šaltuvą nindėti kažkų. Turim vonių. Kas tu pas juos yra? Niekur nėra normalias manęs. Sur užuoldu užstrauk ir bėga per visus galus. Ir va čia va turim simutę, simutę. Skaitą sutartį. Va, džiavinam rūbus, sušlavė lietus. Atvažiavam štai kempingam, kempingas tai taks įdomus. Kainavo tai nedaug, 9-8 eurą ant 4. Visa šita greičiūtė, tai kaip ir smagu. Paskui atėjo žinutė, nu gal ir patys apsižiopinam, bet patalai neįskaičiuoti. Kas tada rankšlošių nėra, nieko nėra. Administracija dirba iki 5, atvažiavam po 5-15. Nors niekur nebuvo minėta, kad ten čekinas būtų ankstyvas ar kažką tai. Tai va, žodžiu, dabar simutė, tai skambins ieškas. Ar gavo smakuom apskloti? Tai va tokių niuansų. Smagu, kad pigu, bet reikia galvą sukti. Nu, pasuk smaku, darysi. Išsivirsimo makaronų ir lauksimo ryte. Tai šiai dienai tiek, a daugiau tai nematau nei kad prenumeruotumėt, nei kad laikintumėt. Tai kažkaip tai nerimta, nerimta. A jo, prabūdom. Ir Simona sako, tik priminsiu, kad dabar yra 12. Nakties. Įdomu. Naktiniai pamąstymai. Uodai nuo urodų skiriasi tik vieną raidę. Jūs juos girdit? Čia ir debesys. Debesys. Sveiks, draugs kolega. Vakar dieną užbaigiam su lietum. Pasiėmėm tokį nameliuką, pavakarieniavom ir čia vienomės rūbus. Naktis buvo ganėtinai ilga, nes nežinau, neradau niekur, kur reguliuoti šildymą, tai labai prišildytas namelis buvo, o langą atsidarius uodų priskrido kosmosas. Nu, iš pradžių naktį prabūdom, Simona sako, tai čia mažas kambariukas, už tai gal taip atrodo, ten porą uodų zyzė. Tada atsikėliau, visur ant sienų, visi prisėdė, tie uodai zyzė aplink galą, nežinau, 30 kokių, mažiausiai. Tokia ir ta naktis buvo. Naktį, kai prabūdom, buvo kokia 12 valanda nakties ir buvo šviesu kaip kokia, nežinau, vasara 5 ryto. Tai buvo šiek tiek keista. Šiandien mes jau esam netoli Liulėjo ir judėsim link Rovaniemi. Ir šiandienos planas yra pavažiuoti visai nedaug. Tai va, tik Rovaniemi mums yra apie 300 km, gal net nepilnai. Ir ten apsistosim, tikiuosi, kad būsim apie pietus Rovaniemi. Gal kokią 2 valandą dienos. Ir šiek tiek pailsėsim, nes jau pasivargo iš tikrųjų toks vakare sustoji, tai kol susinė, taip atrodo, atvažiuoji tas valandas, tuos kilometrus, apsidairai, kaip ir faina. Ir visada paskutiniam taške jau būna, atrodo, nu va, kaip vakar prie krioklio buvom, energingas, viskas ok, grįžti namo, kol susineši daiktus, kol pavakarieniauji, žiūri, kad jau 7-8 valandą vakaro ir tau jau nebekyla rankas nei be kažką sakyti, nei be kažką daryti. Šiandien įvažiuojam į Suomiją, aplankom kalėdų senelio dirbtuvės, siekiam poliarinį ratą ir ten turbūt ir apsistojam. O vėliau dar porą dienų ir į keltą. Einu pusišiaut, eisim krautis daiktus ir judėsim. Ką čia dabar darysi? Vakar lyjo, šiandien oras.
pasitinka nuostabus. Dar prieš išvažiuojant, darysim kojinių loteriją. Rapapapaparapa. O kokios gražios, pažiūrėkite. Draugai neskriaudžia. Suspakavom daiktus, smagu, kad kiekvienu rytu vis mažiau daiktų, tai vis lengvėja šita našta. Saulytė šviečia, atrodo šilta, bet iš tikrųjų gaivus rytas. Atsikėliau ryte, tai rodė ir dabar rodo 8 laipsnį šilumos tik tai. Ir važiuosim dar šiek tiek šiauriau, tai rytoj rytas gali būti dar gaivesnis, o tada jau namų link. Šiandien esam nuvažiavę 2853 km jau. Planas yra pavažiuoti mažiau ir pailsėti. Ir tada liks Suomija. Nuo ryto pasisekė. Išsistūvau nuo namuko išvežti šiukšlių kokius 50 metrų. Apšyko paukštis. Čia. Yeah. Vakar paukštis trengėsi tiesiai į veidą, šiandien apšyko. Taigi blemba. Kažkaip kaip vanagas nejaučiu tarp paukščių jokio solidarumo. Ryto rutinas. Padarėm lengvą sustojimą. Va, kaip matot, saulė slepęs po debesiu. Ir iškart pasidarė vėsų. 10 valandą ryto ir yra tik 12 laipsnių šilumas. Nu, tikra Laplandija. Birželio 7 kažkaip taip. Nu, aišku, buvo galima tikėtis. Važiavom, nu, čia dabar tokia atkarpa buvo. Blemba, kelias atrodo geras. Tokių vingių, duobių. Nu, labai banguotas tiksai. Tai pasijautė, jo. Va. Čia nesulaužiau suolą. Tai va, biški šalta, labai daug uodų. Vabelio pakeliai sustojam. Debesim uodų. Mes dabar esam prie balas. UP. Ar balą? Kažkas tokia. Šiandien elnių dar nematėm. Tiesa apie elnius. Elniai, anys visi ganas laisviai, bet anys visi priklauso kažkam. Laplandėje elnių daugiau negu žmonių. Jeigu kokiam ūkininkui priklauso plotas, ten vaikšto elnė. Jei jisai pasižymė, turi kažkokį štampą, įkerpa jausį. Ir tada, kai pavasarį atsiveda elniukus, tai tuos elniukus irgi paskui tą motiną sužymė. Tai realiai, kad ir vaikšta laisvas tas elnis, bet anas kažkam priklauso. Dabar mes jau esam labai netoli Suomijas ir tikimės, kad bent biški šilčiau bus, nes jau baigiam susvilk paskutinius mėgstinius. Laplandėje juodam per šaltą, tai neįsuoja indus lintuvo. Tai žinokit, mes čia rendam sustojam, dabar biškį pasišildinės atvėsam. Ir kaip sakiau, sustojam kur daug uodų prie upės. O čia pasirodo upė. Ir anas krantas jau yra Suomija. Tai mes dar pavažiuosim palei vagą, kirsim upę ir būsim Suomijai. Ir pataikyk šitaip. Turim jau 3000 km. Bet šito į video nedėsiu. Nes tada jūs žinosite, kaip atspėti, kiek mes kilometrų nuvažiuos. Tu šitą videką įdėsi jau gal net po pranešimo, kada kas nugalėjo. Gali būti. Labai daug uodų, vien uodai. Nežinau, bėgam iš to Švedijos čia, uodų šalis kažkokia, važiuojam į Suomiją, ten vieni elniai bus. Tai tik nesenai stovėjom prie upės ir pamačiau, kad ta upė yra siena. Tai atėjo momentas ir kirp mum tą sieną. Tik tai mes mėgstam nusifotkinti prie... Kiekvienos valstybės įvažiavimo ženklo ir kadangi šį kartą upė ant tilto ženklo nebus, tai mes vis dar Švedijoje, bet mums lieka 200 metrų iki Finlandijos. Ei, tai rankų dar nespaudžiu, bet jau turėkim omeny, kad čia mes... Jau ant ribos. Matosi kio. Išties. Čia ir kai dėdvam. Tepam slidosikus. Ha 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 ha
Taip, tai paskutinis sustojimas prieš Rovaniemį. Tai pirmi pastebėjimai įvažiavus į Suomiją. Nu, kelio būklė jau tokia, reiktų atsargiau biškį važiuoti. Jau porą elnių matėm. Mašinų, tai taip, nu dabar bent jau kol kas nežinau, kas 15-20 km prasilenkiam su vienu. Medžiotojų, bakštelių, pakelėse, tai nežinau. Turbūt kas keli šimtus metrų. Tai labai daug, labai daug. Išvažiavus iš Švedijos, tai galima būtų apžvelgti šiek tiek Švedijos vairavimo subtilumus. Švedijoje keliai tikrai labai neblogi. Visur daugumoje galima važiuoti 80. Labai daug fotoradarų. Kai kirtom Laplandijos liniją, tai nu turi labai įtemptai kenuoti šalikelę visą laiką. Nu, vadų tai vadų. Nežinau, invažiavom nuo tas upės pasienį, kai buvo vadų kosmosas, tai ir čia bet kur sustoji net. Dabar staptelavėm ir atrodo, sakam, palaukam, gal išsivirsim kokį bomžpakį, jeigu vadai nesupuls, bet po 5 minučių debesis vadų va vėl bėgam iš čia. Tai va, tai Švedijai reikia irgi, jo, Laplandiją, kai jau pasieki, tai jau labai labai šalikelę skanuoti, nes elnių tai belė kiek, tikrai labai daug. Kartu gražu, bet ir pavojinga. Turim vieną draugą, kuris keliaudamas visada aplanko maką kiekvienoje skirtingoje valstybėje. Tai specialus reportažas jam iš Suomijos McDonald'o. Start order. Nežinau, vienas įdomesnių dalykų tai yra triple cheeseburger. Ir yra savo cream su grietiniecu. Gerai, vertinam. Suomiai turi chili bulvytas. Nu, traukai kaip visada, atrodė geriau. Barbecue tenisį double turbo deluxe. Neturim jokių nei su krevetėm, nei su pūdytam silkiam. Jokių special. Nu, reiks dar patikrinti. Popkorninė McFlurry. Ar vertas dėmesio popkorninis McFlurry? Ar jis primena kar ledus? Kiek, jo. Kar ledai gal Valio. O aš dabar ragausiu burgerį su grietinė. Grietinės yra. Ir negaliu sakyti, kad tai netinka. Neblogus. Šilta čia gera, niekur važiuoti nebenorim. Nereikia aplankyti kalėdų senelę rezidenciją. Valerinė ratą žymė. Ir tada trauksime jau pogulę. Santa Klausas vasarų va. Kokių rogių prispirkis? Fordas Max. Reikėjim pavyzdys. Santa Klausas turi žinoti. Einam ieškoti valerinė ratą linijas. Atsižymėtgi tai reikia. Mes galvojam, kad birželio 7 tai čia bus tuščia ir nieko nebus. Bet mašinėlių vis tiek nemažai. Ir žmonių va vaikšta. Bet šiaip matas, kad vyksta pasiruošimą darbai ne sezono metu, nes šveičia sienas, daža visko. Nu bet suvenyrai dirba, žmonės važiuoja. O, tai čia ar pritela, ar čia šiaip pasėdėt laužiokų pakurenti? Bet iš kailių. O ten žiemą būna ledo namas didžiulis ir kiekvienais metais jį perstato, nes jis ištirpsta ir ten būna keli kambariukai, klubas, barelis, kalamuzončiakas, šatukus taiso. Nu, kiek reikia kantrybės, kad kiekvienais metais statyti iš naujo, nes didžiulis būna. Ten jau likučiai apkloti turbūt. Ne iš kantrybės, dėl pinigą. Gi pinigą susimokėti turi, kad įeiti. Bet kai tik įeini, atsimenu, kad lyg ir į čiuožį, ne, kažkaip. Čiuožykla buvo, jau kažkaip. Tumputė tokia, šledo granai. Smagiai patenka. Šiaip faina vieta. Faina. Ir gražių ant sienos išledo paveikslų. Jo, bet kai atvažiuoji žiemą, tai čia tokia dvasia būna. Vėlė kiek sniego balto, elniai, viskas. Temsta iškart anksti. Mes kai buvom žiemą, tai čia 10 valandą pradeda būti šviesu ir antrą jau pradeda vėl temt. 4 valandas trunkanti diena ir toliau visą laik naktis. O dabar tai nutipo. Tokia kavinė atrodo realiai. Palaukit, sausio mėnesį geriausias laikas važiuoti. Jau ir turistai biškį atslūgę būna, kainos biškį pakrytę, o sniego tai čia tikrai užteks. Tėjom su vinyru pažiūrėti, radom tušonkės. Elnė tušonkė, kilogramas, kem 5 euriukai. Ir žinokit, bandėm, gaudėšiau 100 kart geriau. Nu gerai, va, pagrindinė aikštė, tai realiai tai jaučias, kad vasara ir nėra žmonių. Nei elnių, nei sniego iki kelių. Nežinau. Gruodį čia smagiau.
kirtom. Kirtom zoną, kartu ir aš. Nu tai va, nežinau. Galim važiuoti namą. Mane filmuoja, va ten. Gyvom kamerą atsižymėjom, dabar ir plius 16. Užsipilsim kūro ir važiuosim pailsėti. Šiandien dieną darėm trumpą, kiekvieną dieną tas nuovargis vis kaupės, kaupės, kaupės. Tai priėmėm sprendimų, kad šiandien mes pailsim ir tada jau vėl energingai su nauja jėga tęsim kelionę per Suomiją. Paparkavom žaibus, einam apžiūrėsim viešbutėlį. Kaladukas paremdūrim, praktiška. Kai atėjom tik tai į administraciją, tai atrodo toks blamba, ten, nežinau, sovietmečio laikų kažkoks tai pastatas. Bet kai užėjom čia, ten yra sauna dar, ir restoranas, tai viskas visai kitaip. Nu, čia laiptinė vėl sovietmetinė, bet koridoriai tai jaukus. Langų darinėti nelabai leidžia. Aplinkai irgi tokį žvirkelį atvažiavom. Sveiki, gerbėmėjai. Sprogimas jau įvykdytas ir net biškį aptvarkytas. Turim. Viską mes čia turim. Turim kambarį, turim spintą, turim. Žiūrėkit, turim dušą normalų. Ne, grindų tiesiog su užuolaida. Tolėte. Veidrodį eilinį sėki turim. Turim kur kurkę paskabinti, turim kur šalmą pasidėti. Holodilniką turim. Ką čia dar turim? O, ekstra pagalvių turim. Pagalvės mes mėgstam. Čia dar stalčiukas. Nu, čia nieko. Pasidėsim, kad nors. Staliukas ir tas stalčiukas. Ir čiainikas yra. Telikas yra. Langas. Kondiškas nėra. Buvo tvanko. Tai sakom, atsidarysim langą, bet rankenas nebuvo. Čia žiūrėkit, yra tiesiog skylė, žodžiu. Yra skylės langė. Na, jau aš registratūrai paklausiu, sako, mes nesugebam langų atidaryti. Tik tokį veidą gavau, sako, žinokit, ar labai, sako, šiltą kambarį. Sako, įprastai neleidžiam svečiam atidarinėti langų. Sako, norėtų grįno oro. Tai jau taip, iš polentynos, jau taip... Kaip sudėtinga. Čia visą laiką filmuoji? Nu jo. Ne į tą pusę. Viskas buvo daug paprasčiau. Turim orą. Turim sniego motociklų pilną kiemą. Ir visas šitas kambarys mums kainavo 75 eurus su pusryčiais, su parkingu. Tai aš skaitau, kad čia Amerika. Ne Amerika, Suomija. Sariukas. Ir jau matau uodą, blemba. Jau prigadino jis mums nervų visą praeitą naktį, jau tikiuos šiandien neturėsim. Prižiūrėk langą. Prižiūrėk, kad neskraidytų uodai per langą. Prižiūrė? Nu, taip kaip dabar. O, labai gerai. Tai va, kol Simona prižiūrė, kad neskraidytų uodai per langą, jūs nepamirškite ten paspėlioti apie mūsų kelionės maršruto ilgį kilometrais, kad gautumėt silkes. Nepamirškite palaikinti, pasubscribinti, pakomentuoti, o mes einam ilsėtis. Iki! On kaunina muistuna Karjala maa, mutta vieläkä soimessa soinnatta. Kun soittoja sormessa kuulossaa Säkkijärven polka. Se polka taas mennätä mielen tuo ja se ootua kaiputa rintallu. Ei soittoja haittaren soittaa suo Säkkijärven polka. Nuoren ja vanha se tanssii vielä.